Šis vėjo perpučiamas medinukas stovi visai šalia kelio ties Panevėžio miesto riba. Vos į kiemą įeina gyvūnų globos draugijos vadovė, nešina šunų ėdalu. Iš visų pakampių ima lysti keturkojai. Šunis pirmiausia ir neprižiūrėti, tas, kuris pririštas, jisai iš viso ant trumpos grandinės ir baloj sėdi. Ir tada, kai mes pirmą kartą apsilankėm, nebuvo net vandens, apie maistą jau net nebekalbu. Šiti šuniukai irgi visi išsekė, tai aišku, jiem neduota nei nuo kirminų ir žinoma nepaskiepyti, tai čia turi turbūt visokių parazitų. Ir pirmiausia vien dėl to, kad badas. Pasikalbėti su gyvūnų šeimininke mums nepavyko, moteris durų netvėrė. Tačiau gali būti, kad viduje yra dar pulkas gyvūnų, nes ir dabar girdisi šunų lojimas. Skaičiuojama, kad sodyboje yra kone 30 šunų. Laikytoja sako, kad jai šunys reikalingi, nes jie apsaugo ją nuo plėšikų, nuo vagių. Laikytoja yra problematiška. Jinai nenori bendrauti ir su veterinarijos pareigūnais, nenori pripažinti veterinarijos reikalavimų. Kartais atliekant patikrinimą tenka kviestis ir policijos pareigūnus. Akivaizdu, kad pulkas kančiai pasmerktų keturkojų čia nuolat didėja. Štai ir dabar pasirodo kalytė su keliais mažyliais. Moteris nesugeba pasirūpinti ir jinai nemoka, gal nežino, ko reikia, gal jai užtenka tie, kad jie gali gyventi ir daugintis. Ir tiesiog baisi. Čia yra tikrai žiaurus elgesys su gyvūnu. Gyvūnų globėjai tikina, jei šeimininkė sutiktų, šuniukams be vargo būtų galima rasti naujus namus. Tačiau 80 perkopusi senolė atiduoti keturkojų nesutinka. Kur maži šuniukai, jie turi kirminų, nes matosi, kad išpūsti pilvai. Ir nenaikinant tų kirminų, nesudavus vaistukų nuo kirminų, tų kirmelių daugės ir gaunas intoksikacija ir tiesiog užnuodijimas organizmas ir tie šuniukai gali padvėsti. Šunų šeimininkė įspėta, jei nepašalins pažeidimų, gaus baudą ir bus kreipiamasi į teismą dėl gyvūnų konfiskavimo. Prieš 7 metus pensininkė bausta už tai, kad neprižiūrėjo galvijų. Jų šeimininkei teko atsisakyti. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.